Taip pat, žinai, pasirodo apie ukrainiečių korupciją, tai čia yra tas pats kaip anekdotai apie žydus. Jos gali pasakoti tik žydai, o apie ukrainiečių korupciją gali kalbėti tik tai ukrainiečiai. Jeigu pašneka netgi draugas iš šalies, tai sako, ne, tau apie tai kalbėti negalima, to nėra, pamiršk. Jeigu ukrainiečiai eksportuotų savo korupciją, jie būtų labai turtingi? Tai aš nemanau, kad tai yra turtas. Aš jau kai, aš metam. Jo, tai yra vėžys, kurį gali eksportuoti. O tu nemanai, aš čia tokį užsidėjęs rožinius ponius, kaip sako Babčenka. Man, aš noriu tikėti. Aš suprantu, kad tai neracionalu galbūt, bet vis dėlto kažkiek tame tiesos irgi gali būti. Nuo 14 metų kariaujantį naciją. Laikas keičiasi, laikas eina. Jie izraelizuojasi. Gal jie dabar yra mažiau korumpuoti negu, tarkim, 13 metais? Gal. Būtų logiška. Būtų logiška, bet tarkim, man pasako, aš esu kalbėjęs su generalinio prokuroro pavaduotoju, Ukrainos generalinio prokuroro pavaduotoju, atsakingu už korupcijos nusikaltimus. Jis man pasakojo, kaip yra pavagiamas traukinys su nelegaliais naftos produktais, ešelonas, kuris yra sulaikomas, nustatoma, kad jis yra juodas, jo neegzistuoja jis niekur. Tada jis pastatomas į šitą aklikelį, kad būtų vykdomas tyrimas. Ir kol vyksta tyrimas, jisai dingsta iš ten. Kievo... Ešelonas. Karlai, ešelonas. Kelias 10 vagonų. Išnyksta ore. Ir niekas nematė, kur jis nuvažiavo. Okay, tai, savo... čia mastai, čia tokie mastai yra, supranti. Čia buvo prieš karą, prieš aktyvėją fazę. Ne, čia po Maidano jau. Ne, aš turime aktyvėją fazę, tai yra dabar nuo vasario 24-os. Tai... O žinai, o kare iš tikrųjų, tai kas vyksta kare? Kare, pat žinai, pakyla visas mėšlas nuo dugno, visas dumblas. Bet ir... Iš kur atsiranda marodieriai tie? Jie vakar buvo tavo kaimynai galbūt. Aš taip. Jo, bet jie staiga pajuto, kad jie gali. Na. Ir atsiranda žmonių, kurie buvo truputį gal korumpuoti, bet jie pamatė šansą užsidirbti. Bet iš kitos pusės... Klausyk, 14-15 buvo vežama, ypač Kanados ukrainiečiai, rinko paramą Ukrainai, vežė. Tu žinai, kur galėjai tą paramą rasti? Kijevo turgui. Kijevo turgui buvo jie prekiaujama. Nu, bet yra va tokių dalykų. Bet aš galvoju, žinai, kas yra labai... Aš atsiprašau, kad atrodo. Čia tavo yra laida. Man atrodo, kad čia yra išganimas, kad šitas yra pastebėta dabar. Todėl, kad dabar kalba eina ne apie vienų iš kitų vagimą, ar perėmimą. Ne apie Ukrainos biudžeto grobstimą, bet kalba eina apie vakarų karinę ir humanitarinę pagalbą, kur visada galima paklausti, mėlėji, kur tai dėjosi. Ir tu gali pradėti mokyti tuos žmonės elgti skaidriai. Tu gali versti juos. Jie gali nenorėti. Rūmonai, mes 91 metais buvom tokie patys barbarai. Absoliučiai, absoliučiai. Aš Švecą vakar klausiau ir tiesą sakant jį išjungiau, nes ten jau nuėjo vėjas. Jisai sakė, jis Norijėgos pavyzdį pateikė, kad brolyčiai žiūrėkit, ukrainiečiai žiūrėkit, Norijėga toksai buvo. Žinau, tai, Panamos diktatorius. Taip, kol jisgi buvo anot Šveco CIA statytinis ir kol jis vogė ten kažką kito, tai jį toleravo. Bet kai jis pradėjo jo vogti amerikiečių pinigus, kas yra šventa anot Šveco, ir, bet aš tikiu, kad tai yra šventa. Tada jau amerikiečiai taip. Supyko jį ir tada jau atskrido F-117A ir išsilaipino ten... Jis dabar sėdė Amerikoje kalėjime. Taip, ir jį ten sutvarkė. Tai sako, nenustepkit, jeigu Kijeve išsilaipins amerikiečių jūrupėlį. Nu, vietoje aš jį ir išjungiu. Bet yra čia labai svarbus momentas, žinai kas yra? No. Afganistano istorijos pabaiga amerikietiška, kur jie sukišo trilijoną ir paaiškėjo, kad didžioji dalis nuėjo velniai žino kur. Ir tai stipriai paveikė amerikiečių visuomenę. Ir tai buvo garsiai pasakyta, kad Amerika leido išvokti dalį savo skirtos paramos ir va už tai gavome tokį šnypštą ir tokią gėdą. Tai dabar antrą kartą ant grėblio užlipti,